Labas vakaras, gerbiamus ponios, labas vakaras, gerbiami ponai, labas vakaras, visi tikri muzikos mylėtojai. Man malonu jūs pasveikinti šiandien čia, tradicinėme naujametinėme koncerte. Scenoje Alytaus muzikos mokyklos simfoninis orkestras Svajonė. 18 kartą, patikėkite, pasitinkame naujosius kartu čia, didžiausioje mūsų miesto salėje. Ta pati svajonė ir kasmet jį vis kitokia. Bent jau man taip atrodo, kokia į šį vakarą. Šį vakarą svajonė išties labai gausi, kaip ir gausi mūsų salė. Ir leiskite pristatyti, scenoje 76 muzikantai, jų tarpe mokytojai Ingrida Krikščiūnienė. Diana Klemkaitė. Kristina Zubriskaitė. Ričardas Matulevičius. Lina Abromavičienė. Justina Jočytė Orninė. Paulina Bakšaitė. Eglė Čeponaitė. Gintautas Rakauskas. Saulius Pučinskas. Kartu šiandien groja Monika Ryškutė Žimailė. Orkestro vadovė Daiva Martikonytė. Šį vakarą mūsų koncerte orkestre skambės valtorna mokytoja Karolina Surdokė. Bosinė gitara Augustinas Šeduikis. Na ir tradicija yra geras dalykas, todėl šiandien tradiciškai su jūsų pagalba pasveikinkime ir svajoniukus debiutantus, jų tarpe Agota Vainaitė. Saulė Jakubelytė. Ir aš tikiuosi, kad čia salėje yra tėveliai, kurie taip pat džiaugiasi, jog šiame koncerte debiutuoja jų vaikai. O, sąrašas įspūdingas. Danielė Dzengelevičiūtė. Augustinas Bartkevičius. Elijus Lebedys. Vaiva Baltulytė. Gabija Radzevičiūtė. Atėnė Valaikytė. Dominga Česnulevičiūtė. Justina Siaurukaitė. Marijus Goceikis. Aistė Mikolonytė. Saulė Patricija Matulevičiūtė. Na ir jūsų aplodismentų šiandien tikrai nusipelnė ir mūsų studentai. Tai Greta Sarpaliūtė. Nojus Naruševičius. Domantas Michalkevičius. Ir, kaip naujametis koncertas, be netikėtumų, pirmą kartą leiskite man pristatyti. Šiandien koncerte groja visa šeima. Studentės Erika ir Gabija Krikščiūnaitės, mokinė Ema Krikščiūnaitė. Visos trys sesės, smuikininkės ir mama Ingrida. Groja Teltą. Ir man visada malonu prieš šį koncertą pamatyti tuos, kurie, galima sakyti, užaugo su svajone. Vadinami svajoniukai seniorai. Eglė Kupčinskienė.
Ir taip, gerbėmiai, šiandien ypatinga programa. Muzika kaip kinas. Mes matysime ir girdėsime. Ir tai pirmą kartą. Po kelių akimirkų dėmesio prasidės kino seansas. Video projekciją sukūrė Kęstutis Krivas. Šiandien koncerte mes girdėsime ir matysime John Williams, Hans Zimmer, Nina Rota, Lalo Schifrin, Ennio Morricone, Alan Silvestri, James Horner, Klaus Badel. Tai kūriniai, kurie tikrai skambėjo labai geruose filmuose. Ir leiskite mūsų koncertą pradėti, atsiprašau, mūsų antrąjį seansą šiandien pradėti su Johno Williamso Hario Poterio tema ir į sceną kviečiame dirigentą Vytautą Kiminių.
Hans Zimmer, Pearl Harbor. Thank you.
Nino Rota, krikštatėvis. Lalo Šifrin, misija neįmanoma.
Enijo Morikonė, Gabrieliaus obojus. Alan Silvestri, Forest Gump.
James Horner, Titanikas.
Klaus Badel, Karibų piratai. Thank you.
Simfoninis orkestras Svajonė. Dirigentas Vytautas Kiminius. Bravo. Sprendžiant iš jūsų aplodismentų, šį naują programą Muzika kaip kinas, beje, gimė vasarą, čia pat šioje salėje orkestras repetavo po 6 valandas ne vieną dieną. Na, o šią stovyklą finansavo Alytaus miesto savivaldybės administracija, projektinė iniciatyva Tau Alytau, jos rėmėjai bendrovė Šventė Jums, Alytaus kultūros centras. Stovyklą organizavo visuomeninė organizacija Alytaus styginių kvartetas kartu su Alytaus muzikos mokykla. Ir šiandien prie šį koncertą sėkmės linkėjo ir tikras orkestro globėjas, beje, dirigento Vytauto profesorius, dirigentas, nacionalinės premijos laureatas Juozas Domarkas. Šiandien mūsų salėje buvo ir puikus smuikininkas Borisas Traubas, kuris vasaros stovykloje su jaunais muzikantais dalinosi savo ilgametę orkestrinio grojimo patirtimi. Šiandien studijų čia mūsų salėje buvo ir dirigentas Karolis Varekojis su dukra Ona. Ir nebejoju, kad kiekvienas, kuris šiandien atėjo į šią salę, o tai jau antrasis kino seansas, tai ko gero įgyvendinta svajonė svajonė. Aš nebejoju, kad orkestras turi dar ne vieną svajonę. Aš tikiuosi, kad jie ne su Titaniku, bet vis dėlto pasieks Ameriką ir sugros. Ir ten tokios svajonės irgi yra. Ir čia gali padėti kiekvienas iš jūsų, ateidamas į svajonės koncertą. Ir iš ties, šios dienos du koncertai, tai įgyvendinta dar vieną svajonę, pakviesti visą muzikos mokyklos mokytojų ir darbuotojų kolektyvą ir padėkoti jiems, paplokime jiems. Ir šiandien nuo širdų ačiū sakome ir muzikos mokyklos direktoriai Gabrieliai Dambauskaitei. Jos rūpesčių atsirado nauji instrumentai, klarnetas, valtorna, varpeliai, pultų apšvietimas, na ir saugi dirigento darbo vieta, kurią tikiuosi jūs pastebėjote. Noriu padėkoti ir video projekcijų ir fotoparodos autoriui Kestučiui Kreivui. Nauja netikėta patirtis, jiems teko tapti aktoriais. Kestuti, kviečiu į avansceną. Nepabėk, Kestuti. Aplodismentų niekada nebūna per daug. Ir aš tikiuosi, kad jūs jais pasidalinsite ir su Andriumi Abromavičiumi ir jo komanda, kurie įrašinėja ir filmuoja šį koncertą. Taip pat skelbimo kuriojui Leonai Žukauskui už puikų maistą ir parmą bendrovėje Šventė Jums, Donatui Steponėnui, Alytaus Rotary ir Lions klubams už surinktą paramos koncertą. Paplokime jiems. Iš ties, aš tikiuosi, kad štai tokia nauja patirtis – muzika ir kinas. Kinas ir muzika. Jie papildo vienas kitą ir nebejoju, kad ir jūs, būdami žiūrovai ir klausytojai, šiandien prisiminėte matytus kadrus, tas emocijas, nes muzika yra ta universali kalba, kuri ne tik nereikalauja vertimo, bet ir kelia ir gražina mūsų emocijas. Neaišku, prieš kiek metų tai buvo, bet ji sugeba tai padaryti. Todėl ir šiais 2024-ais, aš taip sakau, kad jau, nes kas beliko, dabar yra 7 valandos, 5 valandos šiandien, 24 valandos rytoj, tai kas, 29 valandos ir mes jau gyvensime naujais 2024-aisiais metais, o svajonės kitais metais laukia
fantastiškas iššūkis. Baltijos šalių jaunimo orkestrų festivalis trijose šalyse – Lietuvoje, Latvijoje ir Estijoje – vyksiančio festivalio atidarymas vyks ne kur kitur, o būtent Alytuje. Ir čia mes galėsime išgirsti ne vieną orkestrą, beje, Nora pareiškė 17 orkestrų, kurie norėtų sudalyvauti šio festivalio atidarime Alytuje. Tad aš tikiuosi, kad mes daugelį iš jūsų pamatysime šio festivalio atidarime ir iš ties sukursime puikią nuotaiką. Tokią nuotaiką, kurią gali skleisti tik simfoninis orkestras Svajonė. Paplokime jiems! Kažkaip keista. Paskutinis koncertas šiais metais nei gėlių, nei dovanų. Kestuti, tu šiandien gavai gėlių? Negavau, bet tikiuosi gal gavau. Tad, bičiuliai, dabar turime puikią progą. Jeigu turite gėlių, jeigu norite juos įteikti kažkam iš mūsų orkestro, muzikantų, dirigentų, vadovų, padarykime tai dabar, nes laiko jau nebeliks. Aš žinau, kad kažkas turėtų atnešti, man tai norėtųsi tikro šokoladinio saldainio. Bet nesu per 18 metų stovėdamas su Svajonės scenoje nei karto gavęs tikro šokoladinio saldainio. O taip norėtųsi, žinot. Juk pilnametystė, 18 koncertas. Muzikantams dabar trumpa atokvėpio valandėlė, bet aš puikiai suprantu, kad kiek laiko praleido jie kurdami naują programą. O, tai reikėjo tik užsiminti. Dovanų mes tikrai turime. Saldžios dovanos. Ponas Vytautai, jums teks priimti visus tos sveikinimus ir visas dovanas. Ir ką mes dabar padarysime? Mes dabar pakviesime tuos, kuriems skirtos šios gėlės iš tikrųjų jas pasiimti, o mes paplokime. Įtampą atlėgom. Gerbiama Daiva, Daiva Martikonytė, aš noriu pakviesti avansceną. Čia dabar, aišku, viskas tiktų šeiminiai kalėdiniai nuotraukai. Arvidai, tu ieškai Daivos, Daiva Martikonytė čia. Debiutanto, ar ne? Kažkur tai šiandien buvo būgnininkas Marijus. Jis buvo debiutantas šiandien. Marijau, mes norime tave į avansceną pakviesti, jeigu gali atskubėk greitai. Marijus buvo jauniausias mūsų koncerto dalyvis. Ir štai 18 kartą Svajonė čia, didžiausioje Alytaus salėje. 18 kartą jie dalina savo šilumą, jie dalina savo gebėjimą ir įrodo, kad muzika reikalinga. Šiais sudėtingais laikais aš vis dar naiviai tikiu, kad mums gali išgelbėti trys žodžiai – meilė, tikėjimas ir viltis. Tas skamba kitais metais jūsų namuose sielos muzika kartu su Svajone. Ir laimingų šventų kalėdų.
Ponas Vytautai, norėčiau ne tik aplodismentais, bet ir padėkos žodžius tarti svajonės vadoviai Daivai Martikonytei ir dirigentui Vytautui Kiminiui ir pakviesti juos į avą sceną. Vien tik todėl, kad simfoninis orkestras svajonė garsina ne tik Alytaus muzikos mokyklą, jis garsina mūsų miestą, jis garsina mūsų šalį. Daiva, prašau, ponas Vytautai, ir tokią progą, aš galvoju, tikrai vieta ir laikas įteikti Alytaus miesto simbolį. Baltasias rožės jums ir publikos aplodismentus. Simfoninis orkestras Svajonė. Ir svajonių verta publika. Ačiū Jums labai. Dar vienas visas, bet tam reikia audringo aplodismento.
Pats geriausias orkestras ir pati geriausia publika. Ačiū Jums labai už Jūsų empatiją, supratimą, už Jūsų meilę šiems jauniems talentingiems žmonėms. Gerų Jums metų. Tikėkite jais. Jie iš tikrųjų gali daug ką. Ačiū Jums.